Sunkvežimio vairuotojams yra 20% nuolaida. Tai čia tas buvo sulėsnis. Sūrų šakės. Stojam Lenkijoje, čia netoli Vroclavo. Pikolo. Užvalgys. Kaip sakei? Sunkvežimio vairuotojams yra 20% nuolaida. Tai čia žmogui, ką prisėmė, manau, normaliai užvalgyti, tai čia 150 zlotų, kaip pasižiūrėjau. Tai 18 eurų vienam išėjo. Kaip guliašas, bulvyčių, kotletas, burokėliai. Mes visada važiuodami į Lietuvą, tai sustojam Lenkijoje pavalgyti. Pikolo, ne? Kaip čia vadinasi? Pikaro. Pikaro. Skaniai pavalgom. Vokietijoje netoks maistas visgi, vis tiek. Kainavo už visą šitą 37 eurai. O zlotais buvo 150, man atrodo, kažkaip. 37 eurų. Sriubos ir pilnos lėkštės. Ne, ten nei. Ne, Vilma neims tavęs. Kontrolė, kurią jau lenkiškai rašo, tai ten buvo Lietuva. O ten lenkai tikrina. Tai štai Druskininkuose važiavom, šiandien geras oras, saulėta diena, nutarėjau nuvažiuoti, pasižiūrėti, pafilmuoti Druskininkus. Čia už manęs yra Saulutės sanatorija, vaikų, kaip ir ligoninė sanatorija. Jinai yra labai sena, kai Druskininkai tik tais įsisteigė 19 amžiaus pabaigoje, tai ir Saulutė panašiais metais buvo atidaryta. Kaip vaikų ligoninė, tai nuo 1976 metų. Tai buvo vaikų tuberkuliozinė ligoninė. Ji yra miške, pušynė. Vien tik vaikų ligoninė. Čia yra prie Nemuno sanatorija Vingis. Senas pastatas nuo 1930 metų pastatytas. Nenugriautas, atstatytas, atrestauruotas. Tai visgi jau beveik 100 metų, 95 metai šis pastatas. Labai gražioj vietoj stovi šis pastatas. Draugystės sanatorija. Tokia nemaža sanatorija. Graži, sena. Jos atstatymui irgi finansavo ES lėšos buvo panaudotos.
Labai sanatorijos šios gražūs lipdiniai išlikę. Draugystės sanatorija turi savo labai turtingą istoriją. Jie buvo pastatyta 1962 metais. Buvo specializuota būtent virškinimo kraujotakos gydyme. Veikia iki šiol. Labai graži teritorija, sutvarkyta. Pastatas su savo lipdiniais. Gražus. Dvelkia ramybė tokia. Ruduo ir žmonių nedaug. Tikrai tokia ramybė, poilsis. Čia viešbutis Violeta. Čia draugystės sanatorijos anksčiau buvo korpusai, buvo medinis pastatas. Dabar pastatytas toks viešbutis. Yra irgi Nemuno kranto. Čia irgi anksčiau buvo draugystės sanatorijos korpusai, jie buvo mediniai, seni. Dabar viskas atstatyta naujai. Dabar vadinas Mineral Spa draugystė. Tai čia vat Mineral Spa draugystė irgi, matau, finansuota buvo ES lėšos. Pasėmiau dviratį. Druskininkai nedidelis miestelis, bet labai daug įvairių vietų. Tai pėstute apvaikščiot, man atrodo, ir kojas numuštau. Visko neplėksiu, kadangi esu vietinis, čia žinau kiekvieną užkampį, tai kiekvieną jeigu aprodyti, praeiti, tai yra ką pavaikščiot. Nes kiekvienas kampas, kampelis yra gražiai atstatyta, pat net matau, stebiuosi. Tai ką anksčiau buvo, tai buvo apleista kažkaip tai, o dabar visiškai viskas naujai atstatyta. Kažkur pastatai yra išlikę seni, apdažyti, restauruoti, atnaujinti, o kažkur visiškai naujai atstatyta, kaip šis pastatas. Čia buvo medinis pastatas, nedidelis, palinkęs, o dabar visiškai naujas atstatytas. Čia įėjau į vidinį kiemelį, čia niekad ir net ir nebuvau buvęs. Taip gražiai padaryta, išoriai praeinam, gražu, bet viduje užėjau pafilmuoti. Čia draugystės, spa sanatorijos dalis. Čia yra viduje padaryta pavėsinė, jeigu lietus. Padaryta ir pagrilint gali, šašlykų pasikepti. Čia ko gero rastai sudėta, kažkas vyksta, susėda žmonės gal aplinkui, kažkas viduje pasakoja. Nežinau, kas kaip niekad net nemačiau. Nes aš čia niekad ir nebuvau užėjęs į vidinį kiemelį. Druskininkų piliakalnio archeologiniai kasinėjimai atskleidė daug įdomių faktų. Parodė, kad piliakalnis buvo intensyviai naudojamas 13 ir 14 amžiui, todėl kad buvo rasta namų pėdsakų, įvairių dirbinių, puodo šukių. Ir šitas piliakalnis buvo kaip gynybinė tvirtovė, tuo pačiu irgi kaip vietos bendruomenės centras. Legenda apie šitą piliakalnį byloja, kad čia kadaise stovėjo tvirta pilis, kurioje gyveno kunigaikštis. O žmonės mano, kad piliakalnio požemiuose dar ir šiandien gali būti saugomi didžiuliai turtai. Čia yra lenktas tiltelis per Ratnyčėlę. Čia per Nemuną šitoje vietoje įteka. Jis visada buvo lenktas, dabar atstatytas, atrestauruotas. Ten tolyn matyti irgi naujas tiltas padarytas per Nemuną. Anksčiau jo nebuvo. Jis pastatytas gal prieš kokį 20 metų, apytiksliai.
garlaivis, kuris plukdo į Liškiavą. Dabar ko gero norinčių nėra. Ko gero sezonas jau baigėsi. Mieste matau turistų sumažėja, poilsiautojų sumažėja. Čia yra buveinė atvira, laisva. Čia yra mineralinis vanduo. Galima atsigerti. Įdomu, ar bėga vanduo. Vitražai gražus, sutvarkyta. Nemokamai galima mineralinio vandens prisipilti, pagerti dėl sveikatos. Paragausiu. Tam biškai. Vos surokas. Nežinau, kitą pabandysiu, čia ko geras skirtingai. Kitas nebėga. Čia tik vienas ko gero bėga. Kitas nebėga. Tas buvo sulesnis. Neskanus vanduo. Jei būtų užgazuotas, tai galbūt dar nieko. Vienas šiek tiek suresnis, kitas vos. Nu, gydomas. Jis neturėtų būti skanus. Manyčiau. Čia yra tas gręžinys padarytas. 326 metrų giliai gręžinys, labai siaurus vanduo. Tai naudojama, įtrinti sąnariam padeda. Gerti nepatartina, jis labai yra siaurus. Bet pasižiūrėsime, ar bėga dar vanduo, mineralinis vanduo. Girdžiu čiurleną. Paragausiu. Sūrus šakės. Bet viskas parodavė nuo drusko. Jau nepatartina gerti. Nu, palaižyti galima. Sąnariam labai gerai šitą vandenį naudoti. Jūroje netoks sūrus vanduo būna. Bet su tokiu prieskoniu ir dar kažkokius tai prieskonis. Mineralinio vandens atsiradimo legenda byloja, kad druskininkų šaltiniai atsirado dėl dievų malonės. Pasak vienos legendos, Žemaitijos kunigaikštis Ringaudas medžiodamas šiuose miškuose rado šaltinį, kurio vanduo buvo labai sūrus. Kunigaikštis pastebėjo, kad šis vanduo turi gydomų savybių ir nuo to laiko šaltinis tapo žinomas kaip grožio šaltinis. Kitos legendos tema yra apie merginas, kurios nusiprausiusios šio šaltinio vandenio tapo nepaprastai gražios.
ir muzika groja. Čia galima užsisakyti muziką ir šie šokantys fontanai groja pagal užsakytą muziką, pagal muzikos ritmą ir fontanai ir spalvos. Čia greičiau patogiau gal būna kai tamsu, tai ir su šviesom žaidžia. O, gražiai fontanas, šokantis fontanas. Čiūno parkas gan nemažas, galima medžiais palaipioti. Yra trasos įvairiausios padarytos. Čia greitai yra Nemunas, tai galima persikelti ir per Nemuną. Tai nučiuožti, ko gero, užlipi kažkur aukštai ir nučiuoži. Mačiau, kaip pračiuožia ant lyno pro Nemuną. Dabar žmonių nėra, poilsiautojų nėra. Šiek tiek apmiręs. Bet vis dar, kiek važiuoju dviračių, dar padarytos trasos. Čia buvo kadaise kino teatras Voveraitė. Dabar pastatyti gyvenamieji namai, Pušynė. Šiai kadaise sanatorijoje talpino virš 1000 žmonių, poilsiautojų. Ilgai jinai merdėjo, praeitais metais net buvom, tai jinai buvo tik statoma, dar kaip ir griaužiai tik tais. O praktiškai dabar už metų laiko jau matau, kaip ir dirba. Kiek važiuoju, dviračiu, kiek vaikštau, viskas naujai atstatyta, žmonės dirba. Ekskursijos vyksta, papasakoja istoriją visą. Ko gero poilsiautojai. Cerkvė rusų. Irgi prižiūrėta, apdažyta, neapleista, nenuskriausta, kaip sakoma. Dieve, tu visuomet pasigaili ir atleidi, todėl nuolankiai tave meldžiame užmirusiai pokalbą, kuris tave tilbai tavimi pasitikė, pašaukęs iš šiandien šio pasaulio nuvesti tikrąją dangaus tėvynę. Druskininkų santuokų rūmai. Druskininkuose ramu, žmonių rudeniop jau
vienas kitas. Nepyk. Kodėl nepykt? Čia Druskininkuose paplūdimys vasarą būna. Čia ežerėlis, ežeras Vijūnėlis. Čia šitoj vietoj buvo nelegalus statinys, nugriovė. Kažkas bandė privatizuoti, išsipirkti pačią gražiausią vietą. Turėdami pinigų nepraėjo. Kad nebūtų jokių neaiškumų, paėmė visai nugriovė. Ir liko vieta visiems. O tai buvo ir apsitvėrė, ir namelį pasistatė. Pirmiausia buvo valčių prieplauka. Po to jau kaip ir namus kažką panašaus įsikūrė. Paėmė, nugriovė, sutvarkė. Ir liko visiems. Kaip ir turėjo būti. Druskininkai praktiškai visur, kur važiuoji dviračiu ar eini pasivaikščiot. Parkai, ežerėliai. Visur visi tvarko. Žolės pjauna darbininkai. Šienauja. Per daug prižėlė, ko gero. Čia gyvenamieji namai išdygė. Čia kadaise buvo šiltnamiai. Nu, labai gražiai pastatyta. Nu, tikrai labai gražus miestas, kurortas. Netgi į mišką įvažiavus. Net ir čia žolė nupjauta. Nu, gražu. Tokia miške žolė pjauna. Ar lazda neperlenkta. Kaip golfo laukai kokie. Net matyti, viskas idealu. Iščiusyta. Dabar aš važiuoju irgi dviračių takeliu link Mergelių akių. Čia po kairėje senos Druskininkų kapinės. Labai senos. Seni antkapiai. Ir labai puikus dviračių takelis. Čia vasarą tai labai būna populiaru. Dviračiai labai dažnai važinėja. Čia ganėtinai jis netrumpas. Bent jau jeigu iš Švendubrės, tai 6 km į vieną pusę. Ir grįžti. Ir kaip voratinklis, daug takelių, didelis pasirinkimas. Suoliukų yra, o kaip matyt, šiukšliadėžės. Tvarkinga. Tai vasarą, kas mėgsta gamtą, tai Druskininkai pats tas ir po miškus, ir dviračių takeliai. Ir pagrybaut galima, juk čia sustoji ir grybauk. Grybauk, uogauk. Štai čia dviračių takelių. Greta Druskininkų, visai ne Druskininkuose pasiekiamas Mergelio akys, ežerėliai 2. Jie sujungti sąsiauriu. Tai vat prie vieno yra tiltelis padarytas, kur galima įeiti, pasižiūrėti.
Tai va tokia ramybė. Tylu. Vanduo skaidrus. Gylio iki klupščio, dumlo labai daug, nu pelkėta. Matyti, žuvytės plaukia. Vaikystėje aš žvejodavau. Nelabai ką pagaudavau. Čia dviračių takeliu, kai važiuoja, tai va, yra tokios pavėsinės padarytas, jų daug padaryta yra. Čia šiek tiek į kalną palipus partizanam bus paminklas padarytas. Turėtų būt, einu pasižiūrėsiu. Čia vaikystėje, kur dabar aš lipu, tai čia buvo kalnas, mes vaikai susirinkdom, slidinėdom su slidėm, su rogutėm. Dabar aišku juokingas kalnelis, bet vaikam tai buvo toks ganėtinai rimtas. Tai štai va toks va yra paminklas žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę. Miškeliai, partizanai. Ir jie buvo visi sumesti į Mergelių akis, į tuos ežerėlius. Šie Lietuvos didvyriai vis tik įamžinti visam laikui. Iš atminties neištrinami, surandami faktai, įrodymai. Ir miškelyje ramiai va toks padarytas memorialinis paminklas atminimams. Tai aš matau visai jauni, 21 metų pagrinde, 26 gimimo, 7 nužudyti, nušauti. Dineikos parkas, tai Druskininkų centre įkurtas parkas, tai sveikatingumo parkas, tai ir aikštynai pažaisė, ir pasivaikščiojimo takai, ir čia neparodyta, kas yra. Basom pavaikščioti galima. Vot, kiekvienas kampelis yra kažką tai nuveikti, kažkur akmenukais pavaikščioti, kažkur supynėm. Viso parko teritorija stebima vaizdo kamerų. Sveikatingumo centras tokias. Tai žmonėm pasilsėti, pasportuoti, pasimankštinti, pajudėti. Čia palaipioti vaikam. Net įdomu, ar stabiliai stovi, ar labai juda. Oho, trosai apvilkti medžiagą, kad nesusitraumuotų. Čia parodytas ženkliukas invalidams, net neįsivaizduoju. Ai, su vežimuku čia įvažiuoja. Aha, įdomu. Čia su vežimuku įvažiuoja ir supasi. Čia ne tai, kad po Druskininkus yra visokiausių parkų, ežeriukų, panemunėj, labai gražių vietų. Tai miesto centre, gal galima pasakyti centre, yra va toks sveikatingumo parkas su pasisėdėjimu, gėlių prisodinta. Daugiausiai sveikatingumo, tai tokie sportuoti. Tai palaipioti, pavaikščioti. Rožynai kokie gražūs. Na jau rožės peržydėjo, bet jų dar yra. Yra dar gražu. Gali pasėdėti. Rožės. Ar jos kvepia, klausimas. Jo, kvepia. Kvepia.
Tai va čia skaitau kaskadinis maudyklės, pirtis, saulės vonios su guldais terasoje. Vaistažolių arbata visą dieną šičia 10 eurų. Puiku. Čia ne tai, kad valandą, visai dienai rašo. Nu, darbo laikas ten irgi pakankamas. 8 valandos ko gero. Dabar negrįšiu, nežiūrėsiu. Tai 10 eurų visą dieną tu gali naudotis. Ten yra atskiras įėjimas. Įeini. Iš kitos pusės yra vanduo pakeltas. Tai klausaisi šito krentančio vandens. Masažo naudojas, arbatos duoda. Pirtis dar yra. 10 eurų. O toks pasivaikščiojimas po Dineikos parką. Čia Ratnyčėlė, upelis. Čia tarp gyvenamų namų parkas padarytas. Daug tokių parkelių panašių. Važiuoju į Girios Aidą pasižiūrėti, kas pasikeitė, ar nepasikeitė, ar dar egzistuoja, ar jau nėra, ar apleista. Druskininkais dviračiu važiuot, kaifas. Puikus dviračių takeliai, pušynas. Čia važiuojant pakeliui į Girios Aidą. Čia į šitą namelį, ko gero, įeit galima. Dar vartus reikia rasti. O, čia ir pasėdėt galima. Žiūri pro langą. Išlenda. Kaip iš tanko. Gerai. Einam toliau. Girios Aidas tai iš medžio drožinių padarytas toks parkas. Štai pats Girios Aidas. Čia buvo jis kur kas mažiau anksčiau. Tokis kaip ant vištos kojelės. Bet sudegė ir yra naujai atstatytas. Jam pasivaikščiosim po šį Girios Aido parkelį, pasižiūrėsim, kas yra naujų gal drožinių. Šitas paminėta tarptautiniai miškų metai 2011. Išdrožinėjo atminimui. Pažintinis dekoratyvinių augalų takas. Nueinam, pasižiūrėsim. Stogai ne šiaudiniai. Čia dirba žmonės, restauruoja. Labą dieną. O, tokius rogės. Čia kažkokie tai nykštukai, grybukai. Kur žolė, matau, nušienauta. Šį Girios Aidas iš kitos pusės irgi drožiniai. Šitą
Augalas dengia šiek tiek jos drožinius. Baravykas. Tik eini į miškelį ir yra baravykas. Gražus miškeliai. Geras. Yra čia tų grybų tik. Reikia žinot kur, parodysiu. Jie auga. Lepšiai ar paberžiai. Štai gražuoliai. Spalio vidurys. Netgi spalio pradžia, ne vidurys. Meluoju, dar ten paberžiai. Va vienas. Va kitas. Daug čia jų. Aš neturiu maišiuko jokio.